Dabar jeigu pasiklausytų mūsų diskusijos, tie, kurie atvažiavę iš kitų miestų, sakytų, kaip ta Klaipėda čia gyrėsi. Pirmas miestas, kuris prie savivaldybės įsteigė smulkaus ir vidutinio verslo tarybą. Pirmas miestas, kuris savivaldos lygmeniu paskelbė aktyvią kovą su šešėline ekonomika. O dabar šitas pranešimas yra apie tai, kad Klaipėda visgi iš tiesų taip pat yra pirmas ir vienintelis miestas, kuris priklauso Pasaulinės sveikatos organizacijos Europos sveikų miestų tinklui. Ir mes norėtume pakalbėti apie tai, kaip galėtų pasinaudoti šituo ženklu ir šitą žinią mūsų verslininkai. Ineta Pučiauskaitė, Klaipėdos miesto visuomenės sveikatos biuro vadovė. Dar kartą sveiki. Tai tikriausiai visų pranešimo kontekste mano pranešimas ir vėl lyrinis nukrypimas, nes kalbėsiu apie sveikatą ir sveiko miesto idėjų gyvenimą Klaipėdos mieste. Tai vėlgi pranešimo pavadinimas verslo indėlis plėtojant Klaipėdos sveiko miesto viziją. Iš tikrųjų norėčiau apversti kitą pusę ir pasakyti apie tai, kokias galimybės būtų sveiko miesto indėlį įdėti į verslo plėtrą Klaipėdos mieste. Tai vėlgi, Klaipėda visada tikriausiai buvo specifinis ir išskirtinis miestas. Tai vėlgi miestas, kuris yra vienintelis Lietuvos uostamiestis, miestas, kuris turi tikriausiai patį laisviausią ir patį tikriausiai jaunatviškiausią šūkį, tai Klaipėda laisvų stiliumi. Ir kaip minėjo Dovilė, tai yra vienintelis Lietuvos miestas, kuris 2011 metais įstojo į Pasaulio sveikatos organizacijos sveikų miestų tinklą. Tai reiškia, jeigu įstojame šitą tinklą, tai dar nereiškia, kad mes esame sveiki ir kad Klaipėdos mieste gyvena tik sveiki žmonės. Ne. Tai reiškia, kad mūsų savivaldybė, mūsų politikai, mūsų savivaldybės institucijos prisėmė įsipareigojimą, kad jie dirbs tą linkme, kad Klaipėdos miestas ateityje atitiks sveiko miesto kriterijus ir tam tikrus rodiklius. Taigi, jeigu kalbėti apie tai, apie Klaipėdą, apie Klaipėdos verslininkus, tai Klaipėdos verslininkai populiarindami savo verslą, pradėdami tam tikrų produktų, tarkim, gamybą, pradėdami tam tikros veiklos naujas vėlgi sferas ir panašiai, gali pasinaudoti Klaipėdos kaip sveiko miesto identitetu. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, pradedat naują produktą, diegiat vėlgi kaip produkciją, panaudokit sveikatos sveiko produkto pavadinimą, pradedat naują veiklą, naują paslaugą. Vėlgi, naudokit sveikatos žodį, įdėkit kaip sveikatos naują paslaugą. Tai vėlgi, kodėl tai yra svarbu? Tai svarbu tai, kad vėlgi mes kaip miestas, ne tik kaip mes kaip miestas, bet ir mūsų valstybė, mūsų Seimas 2013 metus patvirtino kaip sveikatingumo metus. Ir mūsų Klaipėdos miesto politikai taip pat planuoja, ruošiasi, rengia sveiko miesto planas, sveiko miesto veiklas 2013 metais ir 2013 metus taip pat planuoja paskelbti sveikaisiais metais. Tai vėlgi yra labai svarbu, kad vėlgi ne tik, kad politikai prisiema sveiko miesto vardą, bet ir jūs kaip verslo atstovai galite pasinaudoti šito vardu ir išplėsti savo veiklą ar tą veiklą, kurią vykdot, tiesiog pakreipti kitą linkme ir naudoti savo paslaugų, savo prekių, vėlgi reklamai, sveikatos šūkį. Vėlgi, kaip smulkus ir vidutinis verslas gali pasinaudoti sveiko miesto ženklu? Tai vėlgi sveikos gyvensenos propagavimas. Vėlgi, šiandieninis žmogus išsiskiria tuo, kad domisi ekologija, sveiko gyvenimo kultūra ir mūsų siūlymas būtų toksai, kaip ir sakiau, gal nekurti naujų struktūrų. Jeigu turite galimybės, gal jas ir kurti. Nekūrus naujų struktūrų, tarkim, mes turime turgavietėje dirbančius smulkiosius verslininkus, tarkim, jie prekiauja daržovėmis, vaisiais, tai yra sveikas produktas. Nieko nereikia daryti. Išsikelkite šūkį, sveikas maistas, jūs jau atkreipsite dėmesį. Tarkim, turime kavinukę. Kaip sakė ponas Batyrius, kavinukės iš senamiesčio baigia išsikraustyti. Gal ir ne senamiestį, tarkim, jūs prekiaujate kava kavinukiai. Šalia pradėkit naują produktą, šviežiai spaudžiamos sultis, sveikus užkandžius.
ant durų užsidėkite iššūkį, sveikas miestas, sveikas maistas, sveika įmonė, sveikas maistas ir panašiai. Tai vėlgi tą žodį sveikas galite tikrai panaudoti savo veikloje plačiaja prasme. Vėlgi, kaip ir sakiau, labai yra palankus metas, bent jau 2013 metai, kad Klaipėda prisiima šitą iššūkį, ne tik Klaipėda ir valstybė, bet Klaipėda ypatingai ir sveiko miesto, sveikų metų iššūkį jie įsidėks į savo planus ir savo dokumentus. Taip, vėlgi, kaip ir sakiau, verslininkai turi galimybę prisidėti, tačiau ir miestas, manau, turi galimybę ir turi prisidėti prie verslininkų aplinkos gerinimo. Tai ką tai reiškia? Klaipėdos, aš atstovauju Klaipėdos miesto visuomenės sveikatos biurą. Biuras Klaipėdos mieste gyvuoja jau 4 metus ir tikriausiai prieš 3 metus pradėjome tam tikrą veiklą, kuri šiais metais vyko aktyviausiai, tai buvo sveikiausios įmonės rinkimai. Tai reiškia, tai nebuvo varžytuvės, tai buvo tam tikras konkursas, tai yra konkursas PR prasme, tam, kad pritraukti atkreipti didesnį dėmesį įmonių. Tai reiškia, kad mes esame biudžetinė įstaiga ir turime galimybę atvykti į jūsų įmonę ir teikti paslaugas jūsų darbuotojams. Iš jūsų pusės reikia tai, kad jūs skiriat savo darbuotojų tam tikrą laiką ir tam tikras patalpas. Ką gauna jūsų darbuotojai? Visų pirma, tai, kad darbuotojas turi galimybę gauti darbo vietoje specialistų konsultacijas. Taip pat mūsų yra licencijuoti specialistai, atvyksta su tam tikra įranga. Yra galimybė vietoj pamatuoti kraujospūdį, cholesterolį, cukraus kiekį kraujyje, atlikti kūno masės analizę, pateikti rekomendacijas dėl, tarkim, fizinio aktyvumo, sveikos mitybos ir panašiai. Vėlgi, ir taip pat teikiame informaciją apie valstybės lygmenį vykdomas profilaktinės programas. Ką mes, vėlgi, kodėl mes teikiam šitą informaciją, teikiam dėl to, kad mes pamatėm, kad darbingo amžiaus asmenys rečiau lankosi asmens sveikatos priežiūros įstaigose, automatiškai jie neturi tos informacijos apie tai, ką jie galėtų gauti iš valstybės, tarkim, nemokamai sveikatos profilaktikos srityje. Ką gauna darbdavys? Tai visų pirma, darbdavys iš darbuotojo pusės parodo, kad jis yra socialiai atsakingas, kad jis rūpina savo darbuotojo sveikatą. Automatiškai nereikia papildomų finansinių investicijų. Mes atvykstame nemokamai sutartų laiku. Vėlgi, jeigu kalbėti apie kitų valstybių patirtį, tai galėtumėm išskirti tai, tarkim, sveikatos stiprinimo darbe iš tikrųjų plačiai dirba Jungtinių Amerikos valstijų, centrinės Europos šalis. Apie 90% Jungtinių Amerikos valstijų įmonių įgyvendina savo veikloje, savo darbo metu sveikatos stiprinimo projektus ir programas. Tai reiškia, kad jie perka tam tikrus specialistų paslaugas, specialistai atvyksta į įmonę, vykdo tam tikrus užsiėmimus ir vėlgi jie yra paskaičiavę, kad tokiu būdu jie, skirdami, investuodami į sveikatos stiprinimo priemonės, tarkim, darbe, vėlgi sutaupo iki 36% nedarbingų dienų skaičiaus ir vėlgi, kaip ir sakiau, jums nereikia patirti papildomų išteklių, bent jau Klaipėdos miesto atveju. Ir jūsų sveikas žmogus, tai yra jūsų bus ne tik, pasakyti, įmonės pagrindas, bet ir, tarkim, jūsų verslo sėkmės ir gerų darbo rezultatų garantas. Jeigu gal tai nėra labai susiję su smulkiais, su vidutiniais verslininkais, bet tarkim tikriausiai žinote, kad didieji verslininkai turi galimybę, tarkim, mokėti nerūkantiems darbuotojams tam tikrus priedus, skatinimą dėl žalingų įpročių atsisakymų. Vėlgi, ką mes galime jums pasiūlyti, vėlgi, kas jums nekainuotų, jūs išsikviečiat mūsų komandą, mes turime tam tikrą įrangą, su kuria pamatuojame, kokią įtaką rūkančių darbuotojų sveikatai turi jų žalingas įprotis. Ir vėlgi mūsų patirtis rodo, kad tam tikras neigiamas faktas, ką parodo mūsų įranga, turi įtakos, tiesioginės įtakos šito žalingo įpročio atsisakymą.
Toliau, kodėl yra labai svarbu verslui ir jo darbinė aplinkai sveika gyvensena arba nesveikos gyvensenos atsisakymas. Tai visų pirma, dėl laikino nedarbingumo, dėl pravaikštų skaičius, dėl sumažėjimo darbo našumo ir kokybės, dėl, tarkim, galima sakyti, dėl kadrų kaitos, dėl konfliktų darbe ir visų pirma dėl finansinių nuostolių. Kas susijęs su tam tikromis veiklomis, kur mes galėtumėm jūs pakviesti, jūsų darbuotojus, jūsų kolektyvus, mes taip pat organizuojame ir fizinio aktyvumo veiklas. Su tomis fizinio aktyvumo veiklomis mes galime atvykti pas jūs į įmonę, mes galime su jūsų darbuotojais organizuoti kažkokias tai fizinio aktyvumo išvykas savaitgaliais ar kitomis dienomis, kada jums yra patogu, kada jūsų kolektyvus susitarė. Tai vėlgi jums nereikia investuoti. Aišku, labai dažnai didžiosios įmonės turi galimybę savo darbuotojams kompensuoti fizinio aktyvumo, tarkim, užsiėmimus, bet šiuo atveju mes pasiūlytumėm jums tai, kad mes siūlom jūsų nemokamas paslaugas, jūs savo darbuotojas informuoti ir taip padengėt šitą didžiųjų verslininkų, tarkim, privilegiją. Taigi, ką mes jums galime pasiūlyti? Mes galime atvykti pas jūsų kolektyvą, vykdyti šiaurietiško ėjimo mokymus. Vėlgi, ką mes puikiai sėkmingai jau 4 metus vykdome, turime 800 nuolatinių šito užsiėmimo gerbėjų. Kas savaitę vykdome šitos užsiėmimus, tai reiškia, jūs galite ir nedarbo metu pas mus atvykti, juose sudalyvauti. Taip pat moterims vykdome ir filanetikos treniruotas. Aišku, sudalyvauja ir senjorai, kurie turi atskiras mankštas, vykdome muzikos terapijos užsiėmimus, tai su tokios terapijos užsiėmimais mes galime pakviesti visą jūsų kolektyvą streso valdymo atžvilgiu ir vėlgi vykdome įvairias masinės treniruotės, kurios galėtų būti skirtos jūsų kolektyvui. Jeigu kalbėti apie tai, apie informacijos sklaidą jūsų darbuotojams, tai vėlgi galite informuoti savo darbuotojus, kad šiuo metu yra kuriamas fizinio aktyvumo žemėlapis Klaipėdos mieste. Tai reiškia, kad kiekvienas jūsų darbuotojas gali įėjęs internetinį tinklapį judėtpirmyn.lt prisijungti, pasižiūrėti pagal darbovietės vietą, pagal savo gyvenamąją vietą, kur jam yra patogu ir kur jis turėtų galimybę mokamai arba nemokamai pasportuoti. Taigi, sveiko miesto kūrimas, kaip ir sakiau, vien tam, kad Klaipėda įstoja į sveikų miestų tinklą, tai dar nereiškia, kad mes esame sveikas miestas. Mes visi turime dirbti tą linkme ir verslas, aš manau, šitoj sferai taip pat turėtų pamatyti savo nišą ir vėlgi visų pastangos ir tikriausiai visų noras būti sveikiems, nes aš kaip sakiau, sveikiems būti apsimoka ir verslo prasme. Manau, kad mes visi prie to prisidėsim ir tarkim 2030 metais, kada bus įgyvendinta Lietuvos pažangos strategija, mes taip pat būsim pažengę to klausimu labai stipriai į priekį. Tai tiek informacijos, kaip ir sakiau, turite savo kolektyvą, kreipkitės, mes pas jūs ateiksim suderintų laiku. Ačiū. Ar turi kas nors klausimų? Jeigu niekas neturi klausimų, perėsime prie kitos temos.